gerokai pradėkim nuo pradžių. Sužaidė 10 rungtynių ryto ekipui nuo sezono pradžios. Kaip apibūdintum tą sezono startą, tiek iš tos komandinės pusės, tiek iš asmeninės? Aš manau, kad nežinau, kiek čia būtų varžybų, bet 6 LKL, kurias tikrai solidžiai atrodėm. Man pačiam, nežinau, buvo kiek sunkesnis periodas, nes vis tiek žaidžiau su trauma, biški turėjau skausmelį, tai ta trauma kurį laiką buvo prasidėjus sezonui, todėl jinai tik blogėjo, prastėjo ir visa situacija tik kėlė daugiau klausimų, todėl nutarus pasikalbėjus su specialistais, kurie mano tuo, tik pasitarėm ir nutarėm, kad reiktų daryti operaciją ir tiesiog, kad neužimtų kito sezono, kad būtų padaryta šį ir įsigydyčiau ir būčiau pasiruošęs kitam sezonui pilnai. Po pokalbio su specialistais iš medicininės skyriaus, kaip jie paaiškino šitą dalyką, iš kur atsirado šį traumą? Tai tiesiog buvo toks per treniruotę, veržiausi, Martynas griuvo, petys užkliuvo ir dalinai išniro jisai ir ten įvyko daug visokių dalykų ir tikrai buvo nelabai malonu ir todėl kelias savaites nesportavau ir bandžiau reabilituotis, tvarkytis ir tiesiog taip gavosi, kad kuo toliau to petys negerėjo, buvo tik blogiau ir laikas bėgo, todėl reikėjo priimti kažkokį sprendimą ir tada nutarėm, kad reikalinga operacija. Tai Rokui buvo peties sąnario lūpas plyšimas. Kurį laiką dar jisai bandėm su kineziterapijos pagalba tą traumą gydyti konservatyviai, bet nepavykus buvo atlikta jam operacija. O operacija tikrai gan yra sudėtinga ir reabilitacija reikalinga bent pusės metų, tai tikrai neskubėjome. Rokas 4 savaitės buvo įtvarę. Išėmus jau vėliau siūlės, tik tada pradėjome judesius. Tai pirma, jisai buvo atliko pirminę reabilitaciją baseine. Atliekamos taip pat buvo fizioterapijos procedūros. Grįžę čia į areną, pradėjom judesių amplitudės didinimo pratimus, jėgos lavinimo. Ir vėliausiame etape mes pradėjom dirbti su pečių stabilizacijos pratimais, visokiam įvairiom lazdom ir vibracinėm technikom. Be šių, tokių kaip ir esminių etapų, kokie dar yra laukiantis reabilitacijos prasme? Aišku, dar yra daug kur reikia atstatyti savo raumenyną, atstatyti judesio, amplitudę ir taip toliau. Daktarai visą laiką ir chirurgai sakė, kad nuo 5-6 mėnesių, tai tikėkime, kad bus 5 mėnesiai, bet viskas gali būti, kad ir bus 6 mėnesiai ir daugiau. Tai aišku, dabar šiuo momentu negaliu pasakyti, kiek kas bus, bet einam gerą linkmę ir manau tikrai pabiškį lenkiam laiką. Tikrai jis žiūri labai pozityviai ir optimistiškai, yra motyvuotas, visą laiką su energija, su juoku eina į treniruotės. Nori jisai kuo greičiau grįžti, bet pats supranta, kad čia yra ilgas procesas ir reiks tam laiko. Būni prie komandos, bet pats negali žaisti, tai kalbant apie tavo tokią emocinę pusę, kaip pats esi pasilgęs to krepšinį? Tai aišku, pasilgęs labai, kai žiūri varžybas, norisi ir žaisti ir taip toliau. Bet aš dabar esi tokioje situacijoje, kad susitaikai, kad tai ilgą laiką užims šitas gimas traumas ir tiesiog norisi palaikyti komandą, norisi, kad komanda kuo geriau žaistų ir gali stengtis padėti kažko kitų, žinai, ar patarimų, ar kažko kitų komandos draugam, jaunesniem, tai bent kažkiek bandau prisidėti prie komandos sėkmės. Kalbant apie Kristijaną Kitsingą, kaip atrodė tie 2 mėnesiai jo reabilitacijos procesų, nes buvo patyręs menisko traumą? Taip, tai trauma iš tikrųjų gan rimta. Tai operacijas atliko Estijoje, Taline. Ir iškart kitą savaitę jau grįžo čia į Vilnių. Iš pradžių atlikom fizioterapijos procedūras, lengvai pradėjom lankstyti tą kelią, kad atsirastų šiek tiek tokia amplitudė ir judesiai. Ir tuomet pašalinus jau siūlės, pradėjom jau antrą reabilitacijos etapą ir pradėjom stiprinti raumenis. Vėliau po truputį jungiame ir dviratį, gerinti aerobinę ištvermę, o jau trečiajame reabilitacijos etape pradėjom krepšinių specifinius pratimus,
bėgiojimus, daug šuolių, pusiausvėros pratimų. Kitsingas tikrai yra užsispyręs labai, smarkiai dirbantis, niekad jisai nepasiduoda, kad ir duoda tikrai sunkius pratimus, sukandęs dantis, jisai stengiasi ir neatsikalbinėja ir dirba iki pat galo, nuo pirmos treniruotės minutės iki paskutinės. Kartais paprašo ekstra kažkokių pratimų pasidaryti ar namie kažką, kad galėtų. Taip pat domisi kažkokiam rehabilitacijos priemonėm naujoviškom ar metodais, ką galima daugiau išbandyti ar kuo gali savo kūnui padėti. Saturday you played against Prienai. You played 8 minutes. How you felt on the court and after that? I felt good. I made sure in the warm-up that everything was fine and didn't stress the knee too much. And it really felt like in the summer, first pre-season games, it was like 2 months without basketball and it was, yeah, some moments were strange and I was a little bit late somewhere, but all in all it felt good and I feel I'm coming back, yeah. In this period, how much you missed the basketball? Very much. Like the last game I had was on the 27th of December, so it has been 2 months for me, so I missed the basketball and I was really frustrated to be seeing guys from the side of the court, and this week it was really special. Yeah.